Labas vakaras. Čia laida po darbų. Yra sakoma, mylėk savo artimą kaip save patį. Bet jeigu nemyli savęs, tai kaip tu gali mylėti kitą? Mano kūnas man buvo tapęs kalėjimu, o plastinės operacijos man suteikė pasitikėjimo. Dabar aš esu laiminga. Sako lietuviškai Kim Kardashian tituluojama dainininkė, grožio specialistė Justina Globienė. Moteris neseniai dar kartą ryžosi gultis po skalpeliu. Kur yra meilė sau ribos ir ką daryti, kad toji meilė netaptų priklausomybė? Šį vakarą kalbame su Justina ir psichologu profesoriumi Gediminu Navaičiu. Labas vakaras. Labas vakaras. Labas vakaras. Pradėkime šį vakarą nuo jūsų, Justina, tikiuosi, kad profesorius neprieštaraus. Neseniai jūs antrą kartą pasidailinote krūtinio. Kam to reikėjo? Tiesiog aš jau pirmą kartą, kai dariausi krūtinę, žinau, kad norėsiu didesnės, kadangi daktaras tiesiog pasakė, kad iš pirmo karto tai neįmanoma. Aš jau buvau iškart pasiryžęs, kad aš tikrai gulsiu antrą kartą dėl krūtinės operacijos. Aš tik tai žiūrovams noriu priminti, pirmą kartą jūs turėjote natūralią C dydžio krūtinę ir pasididinote ją į D dydį. Ne, aš net pasididinau iki dvigubo D, bet man reikėjo pakelimo. Aš kaip ir buvau laiminga to dydžio, bet pakelimas jis numažina krūtį, tai tiesiog, kadangi pati nesu aš visiškai kūdutė, tai būtų nieko ten nelikę. Tai tiesiog tada sakau, nu tai jau, jeigu darot pakelimą, tai dėkit ir implantus. Bet tada, žinot, kaip yra apetitas auga bevalgiant, tai aš iš karto sakiau, noriu didesnių, bet tiesiog galimybės tam nebuvo. Šį kartą labai skaudėjo. Šį kartą tikrai buvo skausminga ir aš klausiau daktaro būtent dėl ko man taip skauda šį kartą, tai jis tiesiog paaiškino, kad šiuo metu buvo pakišta man porų mėnių tas implantas dėl dydžio savo. Justina, jums yra 28 metai, tiesa? 29. Jau 29 metai. Ir jūs jau esate turėjusi 4 plastinės operacijas, tiesa? Nu, vienas sprendžia ir 3 plastinės operacijos. Ir šitas operacijos gydytojų pagalba prasidėjo prieš 4 metus, kai jums buvo atlikta skrandžio, ar ne, mažinimo operacija. Taip, man buvo padaryta skrandžio pilankos operacija. Kodėl jums to reikėjo? Jūs tuo metu kiek svėrėte kilogramų? 114 kilogramų svėriau. Tai nemažai. Ką matėte veidrodyje? Ką mačiau? Tiesiog nesave tenai mačiau. Mačiau labai nelaimingą moterį ir niekada nepamiršiu to paskutinio taško, kai aš pasižiūrėjau veidrodį ir supratau, kaip aš savo meluoju su savo tom dietom visom, kad aš na pirmadienio jau einu sportuoti arba jau ant dietos esu, kad aš tokią pavartau moterim, kuri pati net savo meluoja. Ir faktas, kad savęs nemylėjau, aš tingėjau net plaukus plaudis, aš nebenorėjau nieko, visiškai norėjau surakinti savo narvelį ir būti. Ar jūs ieškojate specialistų pagalbos tuo metu? Jūs gyvenate Anglijoje, taip, tiesa? Taip, bet mes turim daug lietuvių specialistų, tačiau nu, kokios tos pagalbos man reikėjo ieškoti? Dietologo? Nu, žinot, su dietom aš galiu pasilaikyti savaitę, 2 mėnesį, bet čia turiu, aš manau, būt daugiau gyvenimo būdas kaip ir sportas. Nu, o aš tikrai ne pirmoji lietuvė ir ne pirmas žmogus pasaulyje, kuris tikrai patingiu įti sportuoti. Neturiu laiko, daug dirbu iš tikrųjų, tai va, tai man nieko daugiau nieko neliko, viską išbandžius ir vėmimus, atsiprašau, ir dietas, tiesiog kažką daryti griežčiau, tai nusprendžiu operaciją. Na, šiuo metu turime ir psichologą kartu su mumis, Gediminą Navaitį. Kaip jūs galėtumėte pakomentuoti? Tai yra dažna moterų, jaunų moterų problema, tiesa? Jūs va čia esate ir atsinešęs, norite mums kažką tai nupiešti, pademonstruoti. Tai tiesiog, tai jeigu turėsim laiko kaip iliustracija pavyzdžio, bet pasakyčiau, kad žmonės, kurie ateina į televiziją kalbėti apie save, na, tai jie visada susilaukia kiek kritikos ir ne visada tą kritiką maloni ir turbūt žiūrintis laidą pastebės, kad visgi buvo galima pirmiausiai nepasiekti tokio svorio. Kita, kad dietos ir sportas irgi geras būdas ir dažnai veikiantis, bet atsakymą vėlgi, manau, nieko nenustebina, kad na, pritingime, nenorime savęs apriboti ir panašiai. Tada tenka rinktis kitokių drastiškesnių priemonių. Iškai, jeigu ir vėlgi suprantama, kad staigiai keičiant kūno masę, atsiranda na, raukšlės, kiti, aš gal čia turbūt plastinės chirurgijos specialistai pašnekėtų, kad ką jau neišvengiamai reikia keisti operuojant ir tada žingsnelis toliau, kad darant operacijas galima ką nors ir
padaryti, artėjant prie to įsivaizduojamo to savęs vaizdinio, į kurį norėtų žmogus būti panašus. Tai šiaip, kadangi jūs klausėte, į ką čia reikėtų atkreipti dėmesį, tai aš atkreipčiau dėmesį į paauglystės laiką, kuriame turbūt ir prasideda tas postumis ar į persivalgymą, ar priešingai, turbūt nemažai merginų yra kurios save alina dietomis, anoreksijos, bulimijos ir daugybė kitų galėtume vardinti problemų susijusių su tuo, kaip žmogus priima savo kūną. Tai nemenka dalim priklauso ar nuo aplinkinių požiūrio, visų pirma nuo šeimos požiūrio. Ar tam jaunai brestančiai merginai bus parodyta, kad jinai yra mylima, suprantama ir saugoma, tada jin tą požiūrį dažnai perims pati ir atitinkamai pradės elgtis mes ir su savo kūnu. Mes galime dabar kaip tik ir Justinos ir paklausti, iš tiesų, ką jūsų artimieji jums sakė, kai jūs svėrėte to 114 kilogramų, ar jūs kažkas kritikavo? Galbūt aš esu gavus kritikos mokyklos dar laikais, vat iš tikrųjų dabar ir pagalvojau. Aš buvau mano visa šeima, mano giminė tokia, visi jie linkė į putlumą būti, net ir mano sūnus dabar matau savo geną, kaip jisai tikrai putlesnis vaikas. Ir aš iš tikrųjų pagalvojau, va dabar realiai jo, čia nuo mokyklos laikų šitas buvo, aš ir darželį net pamenu, kad aš būdavau visas tokia riebesnė negu kitas tos mergaitės, o mano klasiokas buvo visos kūdos, tenais grakščios, o aš tokia savotiška orkytė. Ar gali būti, kad Justinos atveju yra užsitęsusi paauglystė? Nu ne, tai nereikia iš tenai daug nereikia taip samprotot, kad jeigu jau, tai yra užsitęsi. Daug mūsų problemų, šios dienos problemų ateina ir iš vaikystės, ir iš paauglystės. Ir kitas dalykas, kad kalbant apie išvaizdą, tai neišvengiamai kalbam ir apie tam tikrus kultūrinius standartus. Nes, na, kiek ir pajuokaučiau, jeigu ta putlutę, kaip jūs save pavadinote, Justiną nuvežtume į Indiją, tai veikiausiai ten būtų minios besižavinčių. Mūsų kultūroje, europinėje kultūroje daugiau galbūt yra priešingas reiškinys ir kaip sakiau, daugiau merginų, paauglių tiksliau, bet paauglių merginų alina save, norėdamos būti panašios į kai kurias manekenės, kurios ir jos kai kurių esminių dalykų nepastebi. Esminių dalykų, čia kadangi mes prieš tai kalbėjome, tai galima paprastą dalyką nupiešti, kad jeigu nupiešiu jums keletą moteriškų figūrų. Na, kreivokai nupiešiau, bet tiek to. Ir ką tai reiškia? Apsuksime, kad geriau matytųsi. Manau, kad susitarsime, kad kaip tik šita figūra yra labiausiai moteriška. O čia būtų paauglės figūra, o čia būtų moters, na, gal kokių 60 ir daugiau metų. Tai kuri patraukliausia kaip moters figūra? Nekalbam apie dvasinės vertybės. Man tai žinoma, kad vidurinė, o jūs Justina. Taip, tai dabar atkreipkime paprastą dalyką dėmesį. Reiškia, kada paauglė yra tokiam va, subrendime, tai koks skirtumas, ar jin tokia, ar jin tokia. Jin vis tiek nėra moteris pagal savo figūrą. Vadinasi, taip, vietoj to, kad alinti save dietom, paaugliai labiau reikėtų sportuoti ir lanką sukti, kad klubų ir liemens santykis būtų toksai, kuris rodo, jog moteris yra vaisinga. Ir gali gimdyti. Nes nei šita figūra nebetitinka to. Atrodytų ganėtinai paprasta. Tai kartais paaugliams reikia tiesiog tai išaiškinti, kad nori būti moteriška, pirmiausiai palauk, nes negali būti moteriška 10 metų. Mhm. Ir sportuok. Ir sportuok. Ir taip greičiau tapsi moteriška, negu kad imdamasi kitokių priemonių. Vėlgi, žmonės skirtingi. Hormoniniai sutrikimai gali keisti labai svorį.
paveldėjimas ir, kaip sakau, jeigu bandoma įstumti žmogų į siaurą standartą, tai sportininkai, pavyzdžiui, sportininkės nežinia, kur atsiduria, ar jos gražios, ar ne, man jos gražios, nors netitinka to, ką matom vaikštant ant podiumo. Todėl čia ir labai svarbus klausimas, kurį jūs minėjot laidos pradžioj, kiek žmogus myli save. Mes įsivaizduojame, ką reiškia mylėti kitą žmogų. Tai reiškia jį tiesiog priimti, besąlygiškai priimti, pamatyti jo teigiamas savybės. Lygiai taip pat galim pažvelgti ir į meilę sau, bet meilė sau kartais pereina ir į egoizmą. Todėl tą ribą nustatyti kiekvienu atveju yra gana sunku. Profesoriu, bet žiūrėkite, koks paradoksas. Justina yra išgyvenusi 4 plastinės operacijas, hialuronų pasididinusi lūpas, tiesa, leidžiasi nuolat botulino injekcijas, permanentinis makijažas ir tik tai dabar po tiek operacijų jis sako, kad dabar jau ji yra laiminga. Vadinasi, galime pasidžiaugti žmogumi, kuris kažko siekė ir pasiekė. Aišku, visada galim pradėti samprotauti, ar tai tikrai taip. Ar jūs laiminga? Dabar tikrai taip. Reiškia, kaip bus po... Kodėl aš turėčiau ją abejoti? Jo, tai aš tą ir norėjau pasakyti. Galim samprotauti, kas bus po 10 metų ar po 5 metų. Nu, kaip mes mėgstame, kad tiesiog pasidžiaukime. Žmogus sako, kad jis yra laimingas, tai yra labai gerai. Veidrodžiui pasakote iš ryto, kad kokia aš nuostabi. Tai nepasakau aš to, bet jaučiuosi tikrai 100 kartų geriau, negu anksčiau mačiau rezultatus. Tai čia, žinokit, vienas iš gana paprastų sprendimų, nes kuris leidžia kaip ir patikrinti, ar mūsų sprendimai, ar mūsų poelgiai yra teisingi, priimtini, ar mūsų santykis su savimi yra priimtinas. Nes jeigu kalbame apie tomis savokomis, apie meilę, tai vėlgi pajuokausiu, jeigu aš jūs myliu, tai aš jums ir sakau, kokia jūs nuostabi, ar ne? Tai jeigu jūs save mylite, jūs irgi sau pasakykite, pagalvokite, ar galit veidrodžiui pasakyti, net ir po to, kai padarėt klaidą, kad vis tiek tave myliu. Prieikit prie veidrodžio ir taip pasakykit. Ar jaučiat, kad tai, nu gerai, psichologas patarė, bet tai yra taip kažkaip, nu, nedirbtinė, nepriimtina. Tai tada pagal tai ir matysime. Jeigu jums tai lengva ir smagu, aiškiai, jūs save mylite ir su jumis galbūt rūpesčių ir nėra. Ir psichologo konsultacijos bent šitoj srity jums nereikia. O jeigu kažkas kliūna, stringa, tada verta apie tai pagalvoti. Justina, žinau, kad jūs išgyvenote depresiją, ar ne? Ir jums šitie patarimai ir pokalbiai su savimi visiškai negelbėjo. Ne, tuo metu tai tikrai manęs ten nieks nebūtų išgelbęs, nes aš jau iki tokio lygio sakau, dėjau, kad aš nei savęs mylėjau, nei aš norėjau į save žiūrėti, nei aš norėjau kažką daryti, tiesiog man atrodė, kad aš esu įkalinta ir nieko pakeisti nebegaliu, kol nepradėjau skaityti, kad visgi yra tokiam, kaip man kažkokia išimtis. Tai va šiuo atveju aš pasirinko operaciją. Sudėtingiausia, bet rezultatų labai džiaugiausi ir labai greitai. Realiai po kokių 6 mėnesių aš numečiau labai daug kilogramų. Tuo metu apie 40, dabar sumą 47 numesti. Tai džiaugiuosi. Ir tapote dainininkė ir ta Kim Kardashian netikėtai jums patinka, aš taip suprantu. Ta Kim Kardashian, tai žinot, čia net man pačiai netikėtai jinai prilipo tiesiog, aš sau neklyjavau to, bet taip. Taip, o kodėl ne? Nu, tai kodėl ne? Dabar aš jaučiuosi puikiai, nesvarbu, kad ten kritikai šneka, aš jaučiuosi gerai, aš save tikrai šiuo metu myliu, esu patenkinta kiekvieną savo operaciją ir tiesiog džiaugiuosi, kad man išėjo pagaliau vėl save atrasti ir pamilti. Tai šiuo atveju spaudos dėmesys ir dainavimas man padeda dar labiau save parodyti. Jūs esate išleidusi daugiau negu 14 tūkstančių eurų grožio procedūroms, tiesa, ir jūs auginate 8 metų sūnų. Taip. Ar jūs nebijote, kad na, jūsų vaikas iš jūsų išmoks, kad štai taip reikia spręsti problemas su skalpeliu? Ne, nelabai aš jam sakau, ką aš darau, visai va, dabar žinau apie paskutinę operaciją, bet aš tiesiog jam stengiuosi to neminėti, ko aš ant veido nieko nedarau, o čia viską tiesiog pasislepia, tai jis nelabai ir supranta, aš jam kažkaip stengiuosi pati nešnekėti. Nu, norėčiau įsiterpti, nes buvo minėta žodis depresija ir šiandien mes jį labai dažnai vartojame, sakyčiau, vietoj ir ne vietoj. Jeigu kalbame apie liūdną nuotaiką, na, prislėgtą nuotaiką, tada taip. Bet jeigu kalbame apie depresiją kaip lygą, tada akivaizdu, kad kažkas gyvenimo pakeitimas ar operacijos tikrai lygos neišgydys. Jeigu kalbame apie lygą, reikia kreiptis
kaip ir kitų lygų atveju, pas tuos, kurie gydo depresijas ir gydytis, o ne bandyti savarankiškai kažkokiais teisingesniais ar mažiau teisingais keliais išspręsti tą problemą. Todėl turiu prielaidą, kad čia šiuo atveju kalbėjome apie blogą nuotaiką, reiškia, o ne apie depresiją. Labai jums ačiū, kad atvykote į mūsų studiją. Ačiū, kad pakvietėt. Gero vakaro. Gero vakaro. Gero vakaro. Kad nereiktų gultis po skalpeliu ar pykti su savo veidrodžiu, primename, kad svarbiausia maži sveiki žingsneliai savo tikslo link. Pasižiūrėkime žinomos mitybos specialistės patarimus, kaip prisijaukinti sveikus įpročius. Tautvilė Šležaitės pasakojimas. Sveiki, mano vardas yra Tautvilė ir aš esu naturopatinės mitybos specialistė. Sveikų įpročių laidelėse mes mokomės, kokius produktus pasirinkti, o kokių geriau atsisakyti. Vėl kalbame apie cukrų, kuris iš tiesų nėra pats geriausias dalykas mūsų organizmui. Prieš mano akis mes turime baltąjį cukrų ir medų. Manau, jau visiems yra labai pažįstama, kad baltasis cukrus nieko iš tiesų mums gero. Bet labai dažnai mes šaukštais kabiname ir medų. Atsiminkime, kad apie 30 gramų, tai yra 2 valgomieji šaukštai ar cukraus ar medaus, turės pakankamai didelį kiekį cukraus. Cukruje mes rasime apie 27 gramus cukraus, o meduje 22 gramus. Taip pat glikeminė apkrova tiek cukraus, tiek medaus bus pakankamai didelė. Bet žinoma, meduje glikeminė apkrova bus mažesnė negu cukruje. Tad jeigu jūs esate smaližiai ir mėgstate medų, tikrai jį valgykite, tik nepiknaudžiaukite. Šiais laikais labai dažnai pamatau etiketes su užrašais be cukraus, nesaldintas, natūralus. Būkite labai atsargūs su tokiais užrašais, dėl to, kad dažnai be cukraus reiškia, kad bus pridėta įvairių saldiklių. Žinokit, dirbtiniai saldikliai nėra jau tokie nekalti. Tarp jų yra sacharinas, aspartamas, sukralozė. Labai dažnai mes galvojame, kad rinkdamėsi tokius dirbtinius saldiklius, mes norėsime mažiau saldumynų, atsikrastysime svorį, o galbūt tiem žmonėm, kurie jau turi cukrinį diabetą, pagerinsim cukrinio diabeto balansavimą. Bet žinokit, tiesa yra truputėlį kitokia. Šiai dienai yra atlikta pakankamai nemažai tyrimų su dirbtiniais saldikliais ir buvo pastebėta, kad žmonės, kurie juos naudoja, dažnai iš tiesų priauga svorio, dažnai jų cukraus lygis tampa išbalansuotas ir gali net vesti link cukrinio diabeto vystymuose. Tad tikrai nesiūlyčiau rinktis dirbtinių saldiklių, ypač šiomis dienomis, kai mes turime tiek daug natūralių alternatyvų. Viena iš jų yra stevija. Stevija yra Pietų Amerikoje augantis augalas, kuris yra labai labai saldus ir gali tapti puikia alternatyva cukrui. Jo reikėtų naudoti labai mažai, ne dėl to, kad yra kažkokių kalorijų, nes stevija kalorijų savyje neturi ir visiškai neįtakoja mūsų cukraus lygio, bet gali per smarkiai persaldinti visą jūsų patiekalą. Savo praktikoje pastebėjau, kad stevija geriausia rinkti skysčio pavidalo. Būtent taip yra lengviausia atrasti jums norimą kiekį. Dažniausiai aš savo racione naudoju vieną arba du lašiukus. Kita alternatyva galėtų būti klevų sirupas ar tas pats medus, tik tai nepamirškime, kad per dieną nereikėtų sunaudoti daugiau negu vieno, dviejų arbatinių šaukštelių, bet nevalgomųjų. Neapsigaukite su ruduoju cukrumi. Rudasis cukrus labai dažnai yra tiesiog karamelizuotas baltasis cukrus, bet jisai turės tiek pat cukraus, kiek ir baltasis. Labai dažnai pastaraisiais metais manęs klausia apie palmių cukrų. Jis taip pat gali būti puikia alternatyva, jeigu surasite jo kur nusipirkti. Tad pabaigai norėčiau pabrėžti, kad jeigu mėgstate gazuotus gėrimus, ir juos renkatės, būkit geri, nesirinkite dietinio. Dėl to, kad dietiniai tokie gėrimai visada savyje turės dirbtinių saldiklių. Šį vakarą tiek. Linkime gražaus pirmadienio ir visos savaitės. Susitiksime rytoj tuo pačiu metu 17 valandą laidoje po darbų. Netrukus orų prognozė. Iki.